Sveiki visi, taigi šiandieną imsimės dažymo. Modelių KNP pajaus konstravimo malonumą. Taigi apie dažymą. Dažymas man asmeniškai yra vienas įdomiausių turbūt modelio rinkimo procesų, kadangi jis padaro modelį jau tokį, kokį mes jį įsivaizduojame galvoje dažniausiai. Tačiau dažymas taip pat yra turbūt vienas, gal sakyčiau, sunkiausių šio viso modeliavimo procesų, nes jis reikalauja labai didelio atidumo. Na ir be abejo, norint išgauti modelio išvaizdą tokią, kokią mes tikimės, reikalauja ir labai daug praktikos. Kadangi mūsų modelis iš tikrųjų yra gan paprastas iš dažymo pusės, nes iš esmės jis visas bus paslėptas po lipdukais, po dekoliam, tai mus šiek tiek gelbėja, tai mums reikės nusidažyti realiai tik tais tam tikrus komponentus. Lipduką galima geriau klijuoti yra ant dažyto paviršiaus, tai be abejo mes vis tiek visą kėbulą ir dugną jo purkšim dažais, o komponentus kaip pavyzdžiui variklio skyrių, gal važiuoklės dalis kažkurias, vidaus salono dalis, tai bandysime mes dažyti teptuku, na tiesiog paprasčiausiu jo būdu. Na dabar ko mums reikia prieš dažymą, tai turbūt svarbiausia dalis yra tai, kad mums reikia detalės, kurią mes dažysim, kad jau paimkim tai šią. Ir kadangi mes turime dviejų spalvų šičia dažymą, tai mes turime važiuoklę, kuri pas mane yra jau padažyta teptuku, ir turim dugną, kurį reikės nudažyti juodai prieš dedant lipduką, tai mums reikalingos ir maskavimo priemonės. Aš jų turiu įvairių dydžių, įvairiaus tipo, yra minkšta maskavimo juosta, kuri leidžia mums formuoti aplinkui tam tikras vietas, yra plati. Na ir per daug neįsiplečiant, mums reikia tiesiog apsimaskuoti tas vietas, kurių mes nudažyti nenorime. Tai mums reikalingas labai aštrus peilis. Aš rekomenduoju Taimijos būtent šį Modeler's Knife. Labai aštrus peilis, labai tiksliai leidžia nusipjauti maskavimo juostą. Ir pincetą. Taigi ir žiūrim. Aš čia jau esu pasimaskavęs štai kelias vietėles. Tai mes užsimaskuosim dabar va čia. Dabar kuom patogus yra kilimėlis, ant kurio aš dirbu, ir būtent dėl jo sužymėjimo. Ką jis mums leidžia padaryti? Aš mėgstu užsiklijuoti pagal šios langelius lipnią juostą. Jinai prisišviečia kiaurai, tada aš galiu peiliu tiksliai nusipjauti nuplėštą vietą. Tai tas pastatus kampas man leidžia jį pridėti lygiai su modeliu. Mes turime gražią kraštinę ten, kur mums reikia. Ir taip tęsim žingsnis po žingsnio mes maskavimą. Vėlgi kartoju aš procedūrą. Į ką reikėtų atkreipti dėmesį, tai kad pas mane šičia jau yra uždėtas lipdukas ir jisai nėra lakuotas. Jeigu aš ant jo užklijuosiu lipnią juostą, man tą lipduką jis nuplėš kartu su lipnia juosta. Tai aš turiu kažkaip išvengti arba jį užsidengti lipnią juostą, kad čia nepriliptų. Sakykime, atvirkščiai ją dedam, kur nelimpa, taip apsaugant jį. Galima dėti kokį popierių, nesvarbu kažką, bet svarbu, kad lipnė juosta lipduko nepaliestų. Reiktų gerai pasiplanuoti, kada yra dedamos pirmos spalvos. Viena iš taisyklių, kurią reiktų sekti ir nepamiršti, tai yra tai, kad jeigu mes turime skirtingų ryškumų spalvas, tai sakykime, turim tamses ir turim šviesias spalvas, šviesias spalvas dažome pirmiau ir dažome ant šviesaus pagrindo. Juodas spalvas ir tamses visą laiką yra lengviau uždažyti. Šviesias uždažyti spalvas yra daug sunkiau. Tai jas paprastai dažome pirmiau ir jeigu ant jų jau viršaus dažysime tamsesnę, neturėsim problemų. Detalės, kurių man maskuoti nereikia, bet reikės nudažyti iš daugumos pusių. Aš labai mėgstu naudoti štai šios tokius krūkteliukus, pagaliukus. Su jais viskas labai paprasta, tiesiog pasiemate, kur randate vietą, kur bus nedažoma arba nematoma. Pavyzdžiui, pas mane bus čia. Jį pritaikote, kad taip laikytųsi, jeigu purkšti, aišku, balionėliu arba aerografu. Ir iš esmės detalė paruošta. Jeigu turime detalę, kur neturime kaip užkabinti krokodiliuką, tai aš naudoju kitą metodą, taip pat su maskavimo juosta. Aš juos atsiplėšiu, paprasčiausiai užsėdu ant kažkurio tais galo, kuris patogesnis. Ir tiesiog prikabinu šią detalę su ją. Kabinu paprastai, jeigu taip šonu
detalę didesnį keliais taškais, tam, kad jinai man nesvirduliuotų bedažant, kad laikytųsi tvirčiau. Va, ir mes pilnai galime dažyti. Pradėkime nuo šios detalės. Aš dažysiu su Mr. Color Super Metallic 2, Super Iron 2 spalva. Jis iš tikrųjų labiau skirta dažyti aerografams, bet tokiom smulkiom detalėm iš tikrųjų aš dažysiu ją teptuku, vien dėl to, kad neužkūrinėti aerografo dėl kelių detalių. Prieš dažant visą laiką stipriai rekomenduoju savo paviršių nusiriebalinti. Aš tai darau su paprasčiausiu, kaip šiuo atveju nuriebalintas tiesiog yra, kiti daro tai su spiritu. Tai aš užsipruškiu arba ant tualetinio popieriaus, arba servetėlės, arba ant pačio netgi dažomos detalės. Ir paprastai tiesiog ją aš nuvalau, kad nuimti visus riebalus nuo jo, nes dažai prie riebalų paviršio, kaip žinote, nelabai linkę prikipti. Ir ties šiuo žingsniu rekomenduoju modelio nebeliesti ten, kur dažote, arba naudoti pirštinės. Na, taigi ir pradedam nuo dažymo. Taigi svarbiausia dalis tai yra gerai išsimaišyti dažus. Aš labai mėgstu į dažus įsimesti štai tokį metalinį rutuliuką. Dažus paprasčiausiai gerai suplakti. Plakam, aišku, mes ilgai, čia aš nerodysiu plakimo, nes neverta. Bet tada reikia atsiminti, kad šie dažai yra skiedžiami su spiritinio pagrindo skaidikliais. Kaip šiuo atveju tai yra leveling fineris. Aš pasiruošęs atskirą buteliuką, teptukui mano plauti. Aš įsipilu jo šičia, kad greičiau jį pasiskalauti. Teptuką naudoju tiesiog paprastą eilinį vidutinio dydžio, kadangi jie labiausiai man tinka visur. Jį šiek tiek suvilgdau su skaidikliu, pasižiūriu, kad būtų šieptėlis minkštas, nes tiek po dažymo arba negero išplovimo jie būna kitesni, taigi tą reiktų pasidaryti. Nusisausinu, labai gerai yra turėti tiesiog paprastą ar tualetinio, ar kokio kito popieriaus šalia, kad jį taip nubraukt perteklių. Aš kadangi nesu profesionalus dažytojas, tai aš dažau taip, kaip man išeina. Ir daugiausiai nesigilindamas, kadangi vėlgi aš žinau, kad aš tas vietos iš tikrųjų turbūt niekad ir nepamatysiu daugiau. Bet stengiuosi padengti ją visą dažais kaip įmanoma tolygiau. Jeigu dažas labai tirštas, tai aš baksteliu savo teptuką paprastai į skaidiklį, kad šiek tiek jo parinkti į teptukėlį ir tada dažai plaukia šiek tiek lengviau. Na va, kitas detalės parodysiu, kaip aš dažau tiesiog paprasčiausių flakonėlių. Turiu tokį Titan's Hobby metalinės spalvos flakoną. Ir dažysiu aš su juo štai šitą lygtais ritmų transmisijos dalis. Be abejo, sudažyti iš tikrųjų gan paprasta. Visas principas yra labai gerai suplakti balonėlį ir neperlieti, stengtis lengvais, mažais sluoksniais užpūsti ant dažomos detalės. Ir tiek. Dažymas aerografu, aišku, yra šiek tiek specifinis. Šiuo atveju aš naudosiu juodą spalvą, blizgę. Nudažyti šitam dugnui, ar ant jo dėsiu tada lipduką. Naudosiu aerografą štai šį, kuris yra 0,5 adatos ir jis leidžia man padengti modelį greičiau, nes jis purškia didesnių spindulių. Dažus be abejo reikia stipriai prasiskiest, nes vis tik puršint aerografu mums reikalingas gan skystas dažas. Tai naudosiu štai šį leveling finerį vėl. Prieš dažymas laiką stengiuosi modelį nubraukti su antistatiniu šepetėliu. Paprastai visą laiką leidžiu modeliui šiek tiek padžiūti po pirmo sluoksnio lengvo, tada puršu jį stambesnį. Kadangi mano vidaus detalės yra baltos, tai aš pradžioje jas nugruntuoju su štai šiuo Mr. Hobby Finishing Surface. Aš jo nenudažau gruntu, aš jį padengiu. Pagal gruntą tada išlenda visokie nelygumai, kuriuos galima prišpakliuoti. Na ir po to galim dažyti jau reikiamą spalvą. Tai va taip ir toliau judame su dažymu ir susitiksime kitame video. Iki.